Jupoja statybinės medžiagos švenčia 25 gimtadienį, kovo 20-26 dienomis. Laukiame jūsų visose Jupoja prekybos centruose. Paruošime jums dovanų, staigmenų ir ypatingų pasiūlymų. 25% nuolaidos daugeliui prekių. Top 25 ypatingi kainos pasiūlymai. Kovo 24 diena – specialistų, profesionalų diena. Kviečiame išgirsti naujienas iš gamintojų atstovų ir pasikonsultuoti visais statybų, remonto ir namų aplinkos klausimais. Susitikime Sodo gatvėje 26.